Sveiki, sveikiname su Sigitu Povilaičiu, Lietuvos Reiki asociacijos vienu iš įkūrėjų ir taip pat ekspertų grupės vadovu. Šiandien užduosiu keletą klausimų Sigitui. Sigitai, laba diena. Labą dieną, sveiki visi. Malonu matyti vėlais. Kokį vaidmenį jūsų manimų atlieka kasdienė Reiki praktika? Ar ji reikalinga? Ar reikalinga disciplina, ar pakanka intuicijos? Aha, čia vienas klausimas ar keli? Čia vienas. Ar reikia daryti kasdien Reiki praktikas? Ar užtenka kažkaip intuityviai Reiki naudotis, bet kada ten užeina noras ir taip, kaip užeina noras, ir tokiu būdu, kaip užeina noras intuityviai? Ar vis dėlto reikia disciplinos, reikia vadovautis kažkokiais, taisyklėm kažkokiom? Visų pirmiausia, tai ar išeis vargu, ar išeis atsakyti labai labai trumpai, nes Reiki praktikoje yra daug įvairių elementų, intuityvusis elementas taip pat Reiki praktikoje yra. Bet patartina vis tiek kasdieniai Reiki seansai, nes kasdieniai Reiki seansai, jie suharmonizuoja mūsų dvasinę, emocinę ir fizinę būsenas. Tai va, ir kada mes tai darom sistemingai, mūsų organizmas išvysto naują įprotį jaustis ir būti pusiausvyrai. Jausti pusiausvyrą ir būti pusiausvyrai. Tai tikrai būtų patarimas būtent kasdieniai Reiki seansai, nes kasdieniai Reiki seansai duoda patį giliausią pokytį, ką gali gauti žmogus, ir tas pokytis vyksta toks, kokį jisai yra pasiruošęs priimti. Nes Reiki niekada neduos nei per daug, nei per mažai, bet tas pokytis vyks toks, kokį priima jūsų protas ir kokį jis gali priimti, nelaužant kažkokiu tai, sakykime, netgi savo įpročių. Tai va, todėl, o kada mes dirbam su Reiki kiekvieną dieną, jau ir Reiki seanso metu mes pastebim, kad kai kada mes norim laikyti rankas ilgiau negu reikia, negu kad, sakom, 3-5 minutės ten, ar ne, tiesiog norisi, nes rankos prilimpa toje vietoje, pavyzdžiui, arba netgi intuityviai norisi patraukti truputėlį rankas kažkur. Todėl, kada mes jau tikrai mokam visas pozicijas ir kada darom Reiki seansą, mes turim galimybę maksimaliai nukreipti savo dėmesį į rankas. O tai reiškia, kad nuraminti protą, nes mes atliekam sąmoningo stebėjimo meditaciją. Tokiu būdu natūraliai pradeda vystytis ir mūsų intuityvusis aspektas, mūsų intuicija. Vadinasi, dar vienas iš elementų Reiki praktikoje yra ir intuityvusis Reiki seansas. Tai apart kasdienio Reiki seanso, jeigu man reikia kažko papildomai, aš galiu naudoti intuityvų Reiki seansą ir tada mano rankos galbūt darys tik keletą pozicijų, bet su tuo keletą pozicijų aš pasieksiu maksimalų rezultatą. Ką patartumėt tiem, kurie sako, neturiu laiko? Kaip jie galėtų vis dėlto integruoti Reiki į įtemptą dienotvarkę? Manau, kad vis tiek pirmiausia reikėtų persižiūrėti savo dienos režimą ir rasti savo laiko, nes Reiki padeda, dar kartą kartoju, palaikyti pusiausvyrą. Pusiausvyrą padeda palaikyti jūsų visokeriopą sveikatą. Tai jeigu jūs tos visokeriopos sveikatos neturėsit, tai laiko vis tiek surasit, nes gulėsit lovoj ar gulėsit ligoniniai ir to laiko atsiras pasidaryti Reiki. Taip kad nedavaryti savęs iki to, rekomenduojama praktika daryti kasdien ir tokiu būdu gal truputėlį anksčiau atsikelti, galbūt, sakykime, jeigu aš neturiu padaryti laiko pilno Reiki seanso, padaryti vieną iš trumpo seanso variantų, ar intuityvų seansą, ar meditacinį kvėpavimą, Joshin kokį uhau. Žodžiu, mes visada galim daryti kažką, negu nieko nedaryti. Ir kokiusgi 3 patarimus duotumėt Reiki praktikam? Tai tie patarimai sutrumpinus ir būtų stengtis padaryti kasdien Reiki praktiką, sąmoningai stengtis laikytis 5 Reiki principų ir iš tų 2 išeina 3, kada jūs darot kasdienį Reiki seansą ir laikotės 5 Reiki principų, jūs natūraliai atrandate laiko daryti Reiki. Taipgi atrasti, daryti Reiki. Ačiū labai, Sigitai, už pokalbį ir už patarimus. Tikiuosi, tie, kas į mus žiūrėjote ir mūsų klausėtės, atradote kažką savo naudingo. Ir jeigu atradote kažką savo naudingo, parašykite, prašau, komentarą.